Lietuvos šimtmečio minėjimo dienomis, kai į mūsų valstybę iš viso pasaulio gausiai renkasi lietuviai ir mūsų svečiai, įvykdytas iki šiol neregėtas vandalizmas ir šventvagystė. Nuo Lukiškių aikštėje pašventintų ir palaidotų Lietuvos laisvės kovotojų relikvijų, atplėštas gelžbetoninis dangtis, ištrauktos kapsulės ir išmėtytos jose buvusios relikvijos, o kita kapsulė su relikvijų aprašu ir dokumentais pavogta. Lietuvos patriotinių visuomeninių organizacijų sprendimų pagrobtos ir išniekintos relikvijos bei likę dokumentai vėl surinkti ir sudėti į vieną kapsulę. Ir valstybės dieną, Liepos 16 rytą, pagal atitinkamą šventinimo apeigas, atšventintos trys kapsulės su relikvijomis ir jas lydinčiais dokumentais. Jos iškilmingai nuleistos į šimtmečio rato centrą. Ertmė užbetonuota, o ant viršaus uždėta apvali juodo granito plokštė su užrašu. Ta pati rytą šimtmečio rate įtvirtintos ir pašventintos dvi granitinės plokštės, kuriuose iškaltas relikvijų sąrašas. Relikvijas ir plokštes pašventino šventųjų apaštalų Pilypo ir Jokūbo bažnyčios brolis Mindaugas Lapšinskas. Šitą ertmę į šimtmečio rato centrą pirmą relikviją. Čia turta nešti. Čia turta su dokumentais. Turta dėti. Memorialo atšventinimo dalyviai, gerbiami karininkai. Šios relikvijos, kurios laiko kariškiai, prakeliavo visą Lietuvą. Atkeliavo iš Žalgirio mūšio, iš Saulės mūšio, iš Kryžių kalno, iš Kražių skerdynių, iš Gedimino kalno, iš pagrindinių partizanų žūties vietų. Ir tai įvyko pirmasis išventinimas šiame šimtmečio rate sausio 12 dieną. Aš labai gerai atsimenu, kaip nepriklausomybės gynėjai susirinko Seime ir iškilmingai sausio 12 dieną su vėliavomis čia atnešėm ir pašventinam pirmąją relikvijų dalį. Antroji relikvijų dalis jau žygiavo nuo Gedimino prospekto ir atžygiavo čia, irgi buvo išventinta. Viso čia šitose relikvijose, kurias laiko kariškiai, šitose talpose yra 100 žemių atskiruose mingintuvėliuose įdėtų, o taip pat įvairius relikvijus. Tai partizano Antano Kraujelio plaukų sruoga, generolo Adolfo Ramanausko Vanago drabužėlių dalelė ir kitos. Todėl norėčiau aš perskaityti, palydinti relikvijas atmintina vieta Lukiškių aikštėje Vilniuje, pakartoti tos pačius žodžius, kuriuos jau kartojame du kartus. Priglausk prie savęs aukščiausiasis Lietuvos laisvės kovotojus amžinoje tėvynėje. Apsaugok šalį, už kariai jie gyvybės aukoja. Dievas te priima jų auką ir te paverčia laisvos ir kilnios ateities laidu būsimoms Lietuvos kartoms. Šis laisvės mylinčių žmonių ir reikšmingų įvykių atminimo liūdėjimas tie primena ir tie byloja esančioms ir būsimoms kartoms apie sudėtas aukas ant meilės ir laisvės Lietuvai aukurą. Šį kovų relikvijų buveinė te būna gyvųjų susikaupimo, maldos ir pagarbos atminimui vieta.
čia Lukiškių aikštėje, Lietuvos sostinėje įsikūnyje partizanės Dianos Grimžaitės žodžiai. O juk bus dar diena, kai prie vėliavų plazdantį mišką baltas vytis pakils ir padangiai aukštai suspindės, mūsų kraujas gėdos pro gimtinės velėną ištryškės ir ant kapo nikaus šviesios taurės lelyjų žydės. Tada pasirašė Gvidas Rutkauskas, Vidmantas Samys, Giedrius Gataveckas, Antanas Burokas, Vidmantas Žylius ir kunigas Aušvydas Bileckas. Šiandien atšventins šias relikvijas brolis Mindaugas. Te padeda mums viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Viešpats su jomis ir su tavimi. Melskime. Dieve, tavo žodžiu visą pašventinamą. Tas pašventinki šias relikvijas. Pašventinki šią žemę, kuri primena mums mūsų kovas, viltį. Į tave sudėtų, kad kiekvienas, kuris iš šią vietą ateis pagerbti mūsų tėvynės, šauktųsi tavo jo vardo, gautų iš tave sveikatą ir dvasinę globą. To prašome per Kristų, mūsų viešpatį. Amen. Amen. Noriu labai pabrėžti, kad tai tik tai dalis darbo svarbi, bet dar nepabaigtas mūsų projektas. Mūsų projektas bus baigtas tuo met, kai čia šalia šimtmečio rato, vadinamoje tūkstantmečio juostoje, jos priekyje iškilmingai iškils vyties simbolis. Tuomet laikysime, kad ši aikštė yra užbaigta, jinai įgavo savo prasmę ir mes šį darbą po 30 metų ginčių būsime užbaigę. Dėkoju dar kartą visiems, kurie palaikė šitą idėją ir tikiuosi, kad dar palaikys ją iki paties pergalingo mūsų finišo. Šitą aikštę tapo sakralinė Lietuvos laisvės kovotojų atminimo prasme. Ir kad tas vytis, kuris iškeliavo į Kauną, ten iškeliavo tik tai fizinis kūnas. Siela ir dvasia laisvės kovotojų randasi čia. Ir vertybė šitų daiktų yra žymiai didesnė, negu bet koks paminklas arba bet kokia išraiška jo. Taip kad, kaip yra frazė, kad žodis tapo kūnu, aš manau, kad šita siela irgi anksčiau ir vėliau taps kūnu. Ir Vytis tikrai atsisto šitoje aikštėje pagerbdamas būtent laisvės kovotojų atminimą ir būtent tas aukas, kurios čia dabar atspindi visą tą prasmę didžiąją. Taip kad didžioji prasmė, didžioji vertė yra šito centro viduje. Čia taip pat yra, reiškiasi, sukilimo 63 mūsų giminaitis. Mikalojus Sakelaitis, mes abu pusbroliai išeinam, čia irgi buvo sugautas. Kiti buvo pakarti nužudyti, bet jis sugebėjo pabėgti į Prancūziją, Paryžį. Iš ten dar rašė laiškus. Gerbiami patriotai, laisvės kovotojai, atrodo, kad šiandien mūsų yra nedaug, tačiau tie, kurie čia susirinko, aš juos galiu pavadinti tėvynės druska, be kurios nebūtų buvę ir kovo 11-osios. Nes vienai par kitaip mes įvairiose pozicijose būdami prisidėjom ir darėm visą, ką galėjom, ir mūsų tėvai, seneliai, proseneliai, kad ateitų ta diena, kai mes stovim čia, šitoje aikštėje, pagerbėm juos, prisimenam juos ir pasižadam tiek, kiek Dievas mums leis gyventi šioje žemėje, neišduoti Lietuvos, neišduoti jos laisvės idealų. Tai vakar buvo viena šventė, Kaune. Tai mes buvome kartu, matėmės, džiaugiamės Vyčio paminklo atidengimu ir tai yra gerai. Tačiau net
Vilnius yra skolingas. Skolingas tiems laisvės kovotojams, kurie atidavė savo gyvybę už laisvę, už Lietuvos valstybę. Ir... Vakar labai gražiai buvo paminėta, kaip Vygaudas sakė, Kaune. Pastatytas paminklas laisvės kariui. Čia memorialas, kur bus pagerbiami žuvę už tėvynės laisvę. Su laiku gal atjos ir vytis. Tik tai man biškutį skaudoka, kad vakar nei žodžių nebuvo paminėta apie memorialą ir apie tolimesnį Vilniaus kaip Lietuvos sostinės ateitį. Nors aš prašiau Vyčio fondo vadovą, generolą Česlovą Jezerską, kad nors vieną žodį pasakytų apie šitą memorialą, tačiau nei žodžio nebuvo taip darta. Manau, kad tai buvo tikslas daugiau pastatyti paminklą, bet nepagerbti žuvusias už tėvynę. Ir dabar, kaip ruošia architektai va šitą tą skydą, tai kaip pasakojo profesorius Gintaras, ateidavo, sako, moteris, vyrai ir sako, ką jis čia daro dabar, ką jis čia rengia. Ar tik nebandytams paminklą statyti? Tai va, tai yra tokia Lietuva, bet mes turim susivienyti ir Vilniuje turi būti bitis su Lietuvos laisvės kovotojų memorialu. Ir šito mes turime siekti. Ir šūkis bendras mūsų buvo, mes be Vyčio nenurims. Po 715 metų vis dėlto Vilniuje atsirado žmonės, kurie padarė pažymėjimą, kad Lietuvos kariai kariavo už Vilnių. Pradedant Gediminu ir baigiant šiais laikais. Mūsų čia ne tiek susirinko daug, bet kaip ir vietinė rinktinė atėjo, kariavo prieš 300 milijonų, 3 milijonai. Tai dabar 3 milijonai, o mūsų susirinko ne tiek.